Oho, jau 7. Laikas eiti į mokyklą ir pažadinti princesę. Mano brangioji, aš pažadinsiu ją su kavos puodeliu. O dieve. Ką tu čia darai? Ką tu čia darai? Ko tu nori čia šiam kambary? Oi, kokia staigmena. Diana, ką ji čia veikia? Vakar jos čia nebuvo. Na, smalikai, man vakar buvo nuobodu ir atėjo blondi. Naktį. Taip, atėjau, nieko blogo nedarėme, tik šiek tiek naršėme po tavo telefoną. Ką, Diana, ar nepasitiki manimi? Blondi, kada pradėsi patylėti? Gerai, mes turime ruoštis mokyklai. Diana, aš maniau, kad šį rytą eisime kartu į mokyklą, tik tu ir aš. Aš pavargau nuo tavo draugų. Blondi, kodėl tu pasakė apie jo telefoną? Diana, žinai, jis mane taip išgazino tuo podeliu, jis atėjo čia, atidengė mane ir pradėjo mojuoti tuo podeliu. Taip, Diana, dabar aš tave suprantu, kodėl tu visada vėluoji mokyklą. Mes jau valandą vėluojame. Smalkiai, grožis reikalauja aukų, net jei tai reikštų vėlavimą į mokyklą. Šokės, kaip man išmokti šį eilėraštį? Patrikai, aš taip pat nepadariau. Na taip, kaip pamiršusi ženė dėl to krepšininko. Taip, Nastė, esu sukrėsta, kaip greitai eina jų santykiai. Kur yra blondi? Nežinau, ji neatsako. Taigi, ar tau patiko žinutė, kurią atsiunčiau vakare? Taip, labai patiko. Parašiu man vieną kiekvieną vakarą. Trečią. Gerai. Ei, kur smailikas? Atstok, aš nežinau, aš jo nežiūriu. Tai ką, kur eisime šį vakarą? Gal į kiną? Aisi, kiek aš tau skolingau už visas bandeles, kurias paėmiau į skolą? Ar nori sumokėti? Taip, Aisi, ar nesupranti? Dabar salota visada turi pinigų. Oho, aš taip džiaugiuosi. Na, tu man skolinga 1598. Gerai, noriu sumokėti PayPass'u. Kokiu PayPass'u? Priimu tik grinuosius. Na, tada aš tau nieko neskolinga, ne aš kalta, kad kavinė neturi terminalo. Ką? Salota, aš pavargau nuo tavęs. Kiekvieną dieną tu ką nors sugalvoji. Gerai, Aisi, duok man bandelę su vyšnėmis, rytoj aš tau sumokėsiu. Atsisėsk, aš tau atnešiu. O, tik pažiūrėkit, pora su uodega. Draugai, ar mokytas Maikas labai piktas? Labai siutęs. Šakės. Mieloji, tu neturėjai taip ilgai ruoštis. O, pažiūrėk juos, pagaliau jie čia. Blondi, tavo varlės ieško tavęs. Diana, ar žinai, kad mokytas Maikas labai piktas? Diana, mokytojas Maikas paskambino tavo mamai. O, ne. Gerai, mieloji, susitiksime per kitą pertrauką. Turiu treniruotę. Diana, varlės mane nužudys. Blondi, bėk pas jas. O, Diana, manau, turėsi problemų su mokytoju Maiku ir su savo mama panašu. Lelė, nebūk tokia laiminga, nes jaudink, aš susitvarkysiu su mokytoju Maiku, taip pat su mama. Leis man praeiti. Tu nieko negali padaryti, Diana, mokytojas Maikas labai piktas. Lelė, tu tokia gaivi, būtume puikus kartu. Pufikai, palik mane ramybėje, mes netinkame. Kodėl tu juokiesi? Ji vėl tave atstumė. Blondi, jei vėl pavėluosi. Kur tu buvai? Namie. Nemeluok, tu mėgoji pas Dianą. Ne pas Dianą, aš buvau namie, tik susitvarkiau, susirašiau, žinai. Žene, ar tu bučiavaisi su juo? Taip. Ir kaip, kaip? Tikrai šauniai, merginos iš šaunus. Sveiki, draugai. Merginos labas, ar jūs treniravotės? Ne. Diana, mes tavęs laukiame. Kodėl tu vėluoji? Merginos, neturėtumėte to sakyti, žinau, kad vėluoju. Kno, pažiūrėk, atėjo blondė, o paskui Diana. Na, aišku, ji miegojo pas Diana. Merginos, jums nereikia manęs kiekvieną kartą laukti. Dabar jis tokios gražios ir lieknas, bet jei jūsų gyvenime nebus pakankamai treniruočių, jūs sustorėsite, o jūsų palaikymo komandos uniformas tiesiog plyš. Supratote? Greitai į sporto salę. Gerai, mes einame.
Žinoma, Diana mane erzina, bet tai, kaip jį vadovauja savo komandai, yra tikrai šaunu. Eikite į sporto salę, nes priešingo atveju jūsų šokėjų uniformas greitai sproks. Ką, Knopa? Ką tik pakartoji nuo Dianos? Kam rūpi? Salota, jeigu rytoj nesumokėsi, aš ateisiu tavo namus ir sumokės tavo tėvai. Supratai? Na, geisi, nesijaudink, aš sumokėsiu rytoj. Maksai, ar tikrai išsiskyriai su Stella? Žinoma, taip, man jos užtenka. O, vaikinai, štai jūs, aš jūsų ieškojau. Broli, tu pradėjai dažnai vėluoti į mokyklą, o kaip treniruotės? Smalikai, laukiame tavęs 2 valandas. Vaikinai, tai ne mano kaltė, aš miegojau pas Dianą, o ar žinai, kas atėjo naktį? Taip! Tai blondinė. Oho. Ar miegoji pas Dianą? Štai kodėl jis nemiega naktimis, tėtis toks piktas. Žinai, blondė ir Diana naktį patikrino mano telefono, ryte ruošiasi 3 valandas, štai kodėl aš pavėlavau. Kokia rimta priežastis? Na, vaikinai, jums nepasisekė, man pasisekė. Žinė, yra tokia šauni. Smalikai, privalai nutraukti šią Dianos ir blondė draugystę. Tikrai, Maksai, pasakyk, ką man daryti. Gerai, pradėkime treniruotę. P-E-R-G-A-L-E. Pergalė. Zuikės nenugalimos. Zuikės laimės. Taip. Merginos, dar kartą. Ar neprisimenate šūkio? Aš nesuprantu. P-E-R-G-A-L-E. Pergalė. Zuikės nenugalimos. Zuikės laimės. Taip. Knopa, kokios problemos? Mes treniruosimės ar valgysim sausainius? Treniruoti su kuo? Su jumis? Jūs esate nevykėlės, ar matėte jas? Jos stengiasi iš visų jėgų, o jūs nesąmoningos. Mes nesąmoningos? Gal mūsų lyderė nusišneka? Žinote ką, aš mokau ir mokau jūs, bet jūs nieko negalite, ar jūs suprantate? Mes negalime. Blondi, pirmin. Varlės šaunios, varlės puikios, mes jūs visus nugalėsime. Labai blogai, labai blogai. Artiomai, tu rašai labai nešvariai. Na, mokytojau, Maikai, čia padariau neteisingai, todėl tiesiog išbraukiau. Artiomai, tu turi pasistengti labiau, aš netikrinsiu tavo sąsiuvinio. Kostė, ką? Persius, kam? Paslelė. Fū, smirda. Artiomai, ką? Persius, kam? Paslelė. Kas čia smirda? Lelė. Tik pažiūrėkit. Prašom. Kieno tai? Nežinau. Prismirda. Nežinau. Tai tu, aš tave myliu. Gerai, tai iš pufiko. Kaip galima tai piešti, kai tau 16 metų? Fū, bjauri smirda. Mokytojau Maikai, sveiki. Aš jums viską paaiškinsiu. Na, visi gali eiti į pertrauką, o Diana, tu pasilik. Man reikia su tavimi pasikalbėti. Taip, mokytojau Maikai, aš pasiruošiu kalbėti. Mokytojau Maikai, mes treniruojamės, todėl vėluojame. Merginos, išeikite, lieka tik Diana. Gerai. Merginos, paskubėkit. Diana, sėkmės. Mokytojau Maikai, aš jums dabar viską paaiškinsiu. Taip, Diana, paaiškink man, pastovus vėlavimas į mano pamokas, paaiškink man tai. Matote, mokytojau Maikai, vakar turėjau draugų nakvynį, o šiandien per ilgai miegojome. O vakar, už vakar, ar draugai taip pat praleido naktį pas tave? Mokytojau Maikai, jūs paskambinote mano mamai, tiesa? Matote, kai grįšiu namo, turėsiu didelių problemų. Atsiprašau, nuoširdžiai daugiau nevėluosiu. Tiesiog būti paaugliu taip sunku. Treniruotės, mokykla ir draugai. Žinai, Diana, aš elgiuosi su tavimi gerai, bet tavo draugė Varlė daro tau blogą įtaką, tikrai. Mokytojau Maikai, ne, blondi čia nekalta. Ir nei smailikas, aš čia kalta. Pažadu, tobulėsiu, nekaltinkite jų. Diana, jei niekas nepasikeis, aš pats liepsiu blondiai laikytis toliau nuo tavęs. Supratai? Šakės, kodėl su manimi tiek daug problemų? Taigi, merginos, mes nusipelnėme geresnių dalykų, nes mes šaunios. Taip pat galime naudotis persirengimo kambariu. Wow. Dabar, merginos, mes čia praleisime visą laiką. Merginos, pažiūrėkite į šiuos batus. Koks krepšys, kokie drabužiai, merginos.
kaukė su granatais. Merginos, naudokime viskuo, mes neturėtume gailėti. Merginos, bet čia šokiai rūbinė, o jei jos sužinos? Grūšė, kam tai rūpi? Merginos, ką man apsirengti? Vaikinai, ką turėčiau daryti? Aš taip pavargau nuo blondės, ji visą laiką bėga paskui dieną. Na, draugas santykiuose nėra būtina. Smailikai, tiesiog pasakyk, jei blondė, nesugadink mūsų santykius su Diana. Manai, kad aš jai nesakiau, vakar jie atėjo naktį ir jos kartu tikrino mano telefoną. Štai ir varlės. Eik pasakyk jai, kitaip mes pasakysime. Blondė, ateik čia. Opa. Kas nutiko? Smailikai, kas atsitiko? Blondė, jei nepaliksi Dianos ramybėje, aš jai pasakysiu, kad tu kabini mane. Ką? Tu mane girdėjai, patariu susirasti vaikiną ir palikti mane su Diana. Kvailys. Teisingi, Smailikai, ši draugystė turi įtakos ne tik santykiams, bet ir treniruotėms. Gerai, gerai, padirbėta, Smailikai. Ji turi laikytis atokiai nuo Dianos. Merginos mokytojas man labai priekaištavo. Diana, ar žinai, ką tau pasakysiu? Tau tikrai reikia pradėti mokytis. Ar žinai, kaip sunku derinti santykius ir mokslus? Taip, merginos, aš taip pat susidūriau su tuo, bet dabar pagaliau esu vieniša. Gerai, merginos, einame persirengimo kambarį, nesusinervinau, veidas iš sausėjo, turime užsidėti kaukių. Gerai, me, Diana. Eime. Merginos... Merginos, manau, kad radau savo svajonių batus. Wow, žiūrėk. Ar mums tai tinka? Merginos, pažiūrėkite, kur jį turėčiau pasimatuoti, šitą ar šitą? Nesuprantu. Kas čia vyksta? Ką jūs veikiate mūsų persirengimo kambaryje? Šokėjų persirengimo kambaryje. Merginos, čia taip jauku. Kieno sumanimas buvo ateiti į šokėjų rūbinę? Salotos. Nu ką, aš šauni, nusipelniau eiti į persirengimo kambarį. Salota, noriu dar kartą priminti. Tai yra šokėjų persirengimo kambarys. Išeikite. Na, merginas, šiam papamoku einu tiesiai namo miegoti, o tada atsikelsiu laiku. Ir pirma ateisiu į mokyklą. Ką? Neisi į kiną? Ne, merginos, viskas, aš noriu mokytis. Eisiu su krepšininku Timuru. Draugai, paspauskite like, užsiprenumeruokite kanalą, laukite mūsų naujų šaunių vaizdo įrašų ir gerai mokykitės. Nepraleiskite pamokų kaip aš. Iki visiems. Ate. Diana, eime į kiną. Ne, Nastė. Taip.